Minint tėvo dieną ir kartu su katalikais švenčiant devintines švenčiausiojo Kristaus kūno ir kraujo iškilmes, Kelmės švenčiausiosios mergelės Marijos ėmimo į dangų bažnyčioje šventomis mišiomis prasidėjo 45-oji meno šventė Kelmės ratas, skirta Kelmės miesto 540-ajam jubiliejui. Mišias aukojo dekanas klebonas Mindaugas Grigalius. Iki 2004 metų Kelmės savo gimtadienio nešventė, nes nebuvo nustatyta tiksli miesto paminėjimo istoriniuose šaltiniuose data. Buvo keliamos įvairios su Kelmės paminėjimu istoriniuose šaltiniuose susijusios versijos. Kelmės rajono savivaldybė kreipėsi į istorijos institutą ir paprašė, kad būtų nustatyta tikroji Kelmės paminėjimo istoriniuose šaltiniuose data. Šį tyrimą atliko mokslo daktaras Arūnas Dubonis. Jis, remdamasis naujaisiais šaltiniais, o pirmiausiai Vinco Juzimo rankraščiais, nustatė, kad Kelmėje pirmoji medinė bažnyčia pastatyta 1484 metais ir jos fundatorius buvo Lietuvos didysis kunigaikštis Kazimieras. Kelmė nuo tų laikų buvo išskirtinėje miesto grupėje, nes ji priklausė dvarui ir buvo privati valda. Šventose mišiose klebonas Mindaugas Grigalius pasveikino su miesto gimtadienio šventimo pradžia, bei kvietė melstis už miesto kūrėjus, jauginėjus, statytojus, buvusius ir dabartinius vadovus. Taip pat prašė maldose prisiminti ir stačiusiuosius bažnyčią, ją puoselėjusius, dirbusius kunigus. Visus, kurie čia gyveno ir gyvena, bei toliau puoselėjo grožį. Klebonas Mindaugas Grigalius sakė, kad tegul Kelmės žmonės ir toliau gyvena draugiškai, sutartinai, kaip viena bendruomenė ir šeima. Kvietė drauge toliau kurti miestą, nes tą skatina daryti ta pati istorija, tie patys tikslai, vienas tikėjimas. Po šventų mišių su tėvų diena ir miesto gimtadieniu visus pasveikino Kelmės rajono savivaldybės meras Ildefonsas Petkevičius. Koncertavo Šiaulių pirmosios muzikos mokyklos tautinių instrumentų orkestras, vadovai Jurgita Podžiūnienė ir Algimantas Jonas Bartašius. Ir Šiaulių Sauliaus Sondeckio menų gimnazijos liaudiškos muzikos ansamblis Jauvarėlis. Meno vadovė Regina Vaišnorienė. Vokalinės grupės vadovė Daina Kavaliauskienė. Koncerto vedėja Raimonda Šližienė sakė, jog bažnyčioje atliekama koncertinė programa įtrauktai tarptautinio vaikų ir jaunimo tautinės muzikos festivalio Tūto 2024 programą. Po bažnyčios kliūtai skambėjo daug kūrinių, kurie bus atlikti ir artėjančioje jubiliejinėje dainų šventėje. Raimonda Šližienė informavo, jog pirmasis kūrinys Vartai iš vizijų simfonijos žaltys, kuriam žodžius ir muziką parašė Gediminas Dapkevičius, skirtas Kelmės miesto jubiliejui. Pirmadienį šventė visus kvietė į Kelmės dvaro erdves, nes tai vieta, kur prabyla istorija. Čia pristatytos dvi parodos ir dokumentinis filmas. Kelmės krašto muziejaus direktorė Danutė Žalpienė pirmiausiai pristatė dailininkų kraštiečių kūrybos darbų parodą Kelmės miestelis. Parodoje eksponuojami darbai iš muziejaus fondų. Didžioji jų dalis – tapyti ar piešti neprofesionalų. Vėliau renginio dalyviai apžiūrėjo medalių parodą iš unikalios Kelmės dvarininkų Gruževskių numizmatinės kolekcijos. Vakaro metu pristatytas dokumentinis filmas Kelmė Jazz, kuriuo filmo kūrėjai, vedami siekio skatinti žmonės būti atsakingiems už tą vietą, kurioje jie gyvena, už jos istoriją, turėjo tikslą padėti pažinti miestą, švenčiantį savo gimimo dieną, ne tradiciniu enciklopediniu būdu, bet improvizuojant džiazo ritmu, pinant vaizdinius su istorijos faktais. Tuometinis Kelmės mažojo teatro vadovas Ligimantas Sermonas savo idėją Kelmės miesto 540-ajam gimtadieniui pastatyti filmą pasidalino su kino operatoriumi, vadinamu Lietuvos kino legenda Algimantu Mikutėnu ir televizijos laidų Labas iš Kelmės autorė Rita Ščiglinskinė. Norėjome parodyti tai, ką Kelmė turi išskirtinio ir unikalaus, sakė Algimantas Armonas. Kilo mintis filme panaudoti vilniečio kompozitoriaus Aleksandro Bielkino džiazo ir bliuzo muziką. Tai ir padžiazavome vaizdais. Filme pirmiausiai kalbiname ne žmonės, o rodome jų darbus, kitus vaizdus lydi, ne komentarai, o bliuzo ir džiazo muzika. Yra ir faktologijos, kalbėjo kino operatorius Algimantas Mikutėnas. Kiekvieno miesto ir kaimo pagrindas jo žmonės. Svarbu buvo parodyti ir juos pakalbinti netradicinėmis veiklomis užsiimančius, kartais net keistuoliais vadinamus kelmiškius, sakė filmo kūrėjai. Filmo kūrėjus pasveikino Kelmės rajono savivaldybės meras Ildefonsas Petkevičius.
Miesto gimtadienio šventė kvietė susipažinti su Kelmės kodų knygose. Tad visa šventės programa buvo Kelmės Žemaitės viešosios bibliotekos rankose. Bibliotekoje surinkta ir pristatyta dokumentų paroda Kelmės miesto ir rajono miestelių herbai. Parodą parengė ir pristatė vyresnysis bibliotekininkas Egidijus Uksas. Pasakė, Egidijus, Kelmės miestas niekada herbo neturėjo, nes miestas priklausė Gruževskių dvarui. Pirmąjį herbą sukūrė iš Kražių kilęs dailininkas grafikas Edmundas Žiauberis. Herbo mėlyname lauke sidabrinis 10 stipinų vežimo ratas. Žalioje papėdėje 3 vertikalų sidabriniai ąžuolo lapai. Herbo motyvas pasirinktas pagal tai, jog Kelmė įsikūrusi prie svarbaus kelio – Ryga Kaliningradas. Tad pro ją pravažiuodavo daug pašto karietų pirklių vežimų. Herbas buvo kuriamas vangiai, bet 1970 metais organizuojant jubiliejinę dainų šventę, skirtą sovietinės Lietuvos 30-mečiui, pagal organizatorių sumanymą visi dalyviai turėjo atvykti su savo miesto herbais. Tad 1970 metais herbas aprobuotas, tačiau dar tais pačiais metais jis buvo panaikintas. 1989 metais Lietuvos sąjūdžio dalyviai atgimimo laikotarpį naudojo Gruževskių šeimos herbą, tačiau su kitos spalvos fonu. Po to vyko ilgos diskusijos. Kuriantis savivaldai būtina buvo apsispręsti dėl miesto herbo. Ir 1998 metais herbą Lietuvos Respublikos prezidentas patvirtino dekretu. Miesto herbui pasirinkus Edmundo Žiauberio sukurtą pirmąjį herbo variantą, jį adaptavo ir pagal visus reikalavimus pritaikė dailininkas Juozas Galkus. Renginių skirtų Kelmės miesto jubiliejų rate Žemaitės literatūrinės premijos įteikimo šventė. Nuo 1966 metų teikiama viena seniausių literatūrinių premijų Lietuvoje atiteko jaunai rašytojai, prozininkai Jurgai Tumasonytei už novelių romaną Naujagimiai. Šiais metais premijai buvo pristatytos 7 autorių knygos. Birželio 4 dieną Kelmės kultūros centro Juozo Liaudanskio dailės galerijoje šventę pradėjo Užvenčio kultūros centro vokalinis duetas Genė Pulkienė ir Jurgita Mickevičienė. Vadovaujamas Arijaus Ivaškevičiaus. Kelmės rajono savivaldybė Žemaitės viešosios bibliotekos vyresnysis bibliotekininkas Egidijus Uksas kalbėjo apie premijos istoriją laureatus. Šiemet Žemaitės literatūrinė premija mini 30 metų atkūrimo sukaktį. 1966 metais premija už geriausius kūrinius kaimo tematiką įsteigė tuometinį Žemaitės kolūkis ir jų buvo teikiama iki 1990-ųjų. 1994 metais Kelmės rajono savivaldybė nusprendė atgaivinti šią tradiciją. Šiuo metu 48 rašytojai yra apdovanoti Žemaitės literatūrinę premiją. Naujoji laureatė gimė 1988 metais Kaune. Vilniaus universitete įgijo lietuvių filologo bakalauro, o Vytauto didžiojo universitete literatūrologijos studijų programos filosofo magistro laipsnį. Kultūrinėje spaudoje debiutavo 2007 metais. Be romano Naujagimiai išleido knygas Dirbtinė muselė, Knygyno istorijos, Undinės, Remontas. 48-osios Žemaitės literatūrinės premijos regalijas Jurgai Tumasonytei įteikęs Kelmės rajono savivaldybės meras Ildefonsas Petkevičius savo sveikinimo kalboje pasidžiaugė jaunos rašytojos įvertinimą. Komisijos literatūrinėms premijoms skirti vardu kalbėjo Kelmės Kražantės progimnazijos lietuvių kalbos ir literatūros mokytoja metodininkė Alma Paulauskienė, kuri ne tik pristatė komisijos darbą renkant šių metinį premijos laureatą, bet ir išsamei išanalizavo laureatės knygą Naujagimiai. Žemaitės literatūrinės premijos įteikimo šventės dalyviai susidomėjo išklausė Kelmės mažojo teatro aktorių Modesto Vaitkevičiaus ir Linos Jankauskaitės Pelickienės skaitoma ištrauka iš knygos Naujagimiai. Novelių romanas Naujagimiai knyga apie pažinimo džiaugsmą, gražių idėjų ir baisių nuodėmių gimimą. Apie ratukas kart vis kitaip besisukančią istoriją – karą, vaikystę, motinystę ir stiprų troškimą gyventi. Rašytoja Jurga Tumasonytė sakė, jog žinia apie paskirtą Žemaitės literatūrinę premiją, jai buvo didelis netikėtumas. Autoriui išleidusiam knygą visada neramu ar ją pastebės. Rašytoja labai džiaugiasi, kad yra ne tik pastebėta, bet ir pagerbta, o Žemaitė jai yra svarbi autorė, kurios asmenybė darė ir tebedaro didelį įspūdį. Trečiadienį birželio 5-ąją visus sukvietė Kelmės Algirdo Lipeikos menų mokyklos bendruomenė į koncertą Mano miestas. Koncerte 24 pasirodymai.
Renginio vedėjas Adrijus Ždanko į sceną vieną po kito kvietė dainininkus, šokėjus, muzikantus. Kelmės Algirdo Lipeikos menų mokykloje mokosi daug talentingų vaikų, tarptautinių ir respublikinių konkursų dalyvių, pelniusių laureatų apdovanojimus. Tad jau keletas metų mokytojus Vaivos Bukantienės rengiama laureatų pagerbimo apdovanojimo šventė menų žiburėliai. Koncerte Mano miestas taip pat dalyvavo Grand Prix pirmų ir antrų vietų laureatai. Tai Dorotėja Barčiauskaitė, solinis dainavimas, Dorotėjos mokytoja Asta Barčiauskienė, Akvilė Bračkutė grojanti kanklėmis, Akvilės mokytoja Aušra Vilimaitė Karyznienė, Paulina Keitlint Razminaitė, grojanti fortepijonu. Paulinus apdovanojimuose specialieji prizai už laimėjimus net 7 tarptautiniuose ir respublikiniuose konkursuose. Paulinos mokytoja Irena Leskauskienė. Rojus Petraitis ir Marta Margytė, mokytoja Laisvė Mankevičienė. Skaistė Kudžmauskaitė, mokytoja Nomeda Jurgelevičienė. Auksė Mužutavičiūtė, grojanti akordionu, mokytoja Vaiva Bukantienė. Karina Karvelytė ir Liepa Gedvilė. Solinis dainavimas, mokytoja Rita Čekanauskienė. Matas Kušeliauskis taip pat pasižymė gausiu ir rezultatyviu dalyvavimu tarptautiniuose ir respublikiniuose konkursuose. Mato mokytoja Rasa Vosbinienė ir kiti talentingieji Kelmės Algirdo Lipeikos menų mokyklos moksleiviai. Kelmės Algirdo Lipeikos menų mokyklos direktorė Beata Prelgauskienė dėkoju mokytojams ir mokiniams, visai mokyklos bendruomenį už koncertą dovaną gimtajam miestui Kelmiai. Šventės metu surengta dailės skyriaus mokinių darbų paroda, kurią paruošė mokytojas Deima Belaglovienė ir Lina Užomeckienė. Koncertas pabaigtas iškilmingo kompozitoriaus Gedimino Dapkevičiaus muzikinė kompozicija 540. Birželio 6 dieną Kelmės miesto šventė sukosi bendrystės rate. Pirmiausiai visus šventės dalyvius ir svečius sukvietė Kražių Motiejaus Kazimiero Sarbievijaus kultūros centro dramos kolektyvas Stop Kadras, vadovaujamas Jūratės Sankauskienės. Stebėjome nuteikingą linksmą komišką meilės istoriją pagal Edmundą Untulį, Nosis su apgamu. Spektaklio režisierė Jūratė Sankauskienė. Po spektaklio premjeros Juozo Liaudanskio dailės galerijoje pristatyta fotografijų paroda 20 metų Europos Sąjungoje. Pristatydama parodą Kelmės krašto muziejaus direktorė Danutė Žalpienė kalbėjo, jog šiais metais švenčiame Lietuvos narystės Europos Sąjungoje 20-metį. Pats svarbiausias Lietuvos politinis ir ekonominis sprendimas nulėmęs sparčią valstybės pažangą. Eksponuojamos 65 nuotraukos, kuriuose atsispindi Kelmės miesto bei Kelmės rajono žmonių gyvenimo pokyčiai, akivaizdus rezultatai pasiekti per pastaruosius 20 metų. Kelmės Juozo Liaudanskio dailės galerijos antrame aukšte pristatyta mūsų kraštietės Birutės Kuicienės tapybos darbų paroda šventė. Dailininkės gimtinė Pakražantis. Birutė Kuicienė nuo 2006 metų Šiaulių suaugusiųjų dailės studijos auksinė ochra vadovė. Dailininkė sako, jog svarbu ne tai, ką mato žiūrovas, o ką jaučia, žiūrėdamas į paveikslą. Pristatydama dailininkę ir parodą Kelmės kultūros centro parodų koordinatorė Irma Diminskienė sakė, jog dailininkė dažnai tapo ciklais – angelai, išplaukiant, šventė, kelias į save, moteris, kurią pažįstu, flora, peizažų prisiminimai ir kiti. Pasak dailininkės, jos darbuose užfiksuoti sėkmės laimės gėrio kodai ir mums tik belieka juos surasti, išvelgti dailininkės spalvinguose kūriniuose. Tuo tarpu prie Kelmės kultūros centro 11 Kelmės rajono savivaldybės seniūnijų miesto šventė atvežė tai, ką turi geriausio, išskirtiniausio, skaniausio. Kelmės miesto bendruomenė kartu su Kelmės rajono senjorų bendruomenė artimi, bendruomenė Kelmės bočiai, skambant armonikierių atliekamai muzikai, kvietė vaišintis gardžia gera ir tort, kurį miesto gimtadienį iškepė Vanda Žymantienė. Nagingosios bendruomenės moteris Nijolė Grinkevičienė, Ineta Žvikienė ir Zinaida Genienė pristatinėjo savo kūrybą. Užvenčio seniūnijos išskirtinumus pristatinėjo Užvenčio kultūros centro specialistė Odeta ir Onutė. Kaip sakė Užvenčio seniūnas Linas Mačernius, nors kraštas ir išsiskiria savo literatūrinėmis meninėmis tradicijomis,
Tačiau kvietė nepamiršti ir šiais metais jau 6 kartą organizuojamo kopūstienės virimo čempionato bei Algimanto Vopšos kopūstų. Tytuvėnų apylinkių seniūnija į šventę atvyko su gausu kulinariniu paveldu. Šedbarų bendruomenės piečius vaišino medumi, šventinį vaišių stalą papuošė Pagryžuvio bendruomenės sūriais, kuriuos pagamino Lina Puidokaitė. Mockaičių bendruomenė pristatinėjo senovinį varškės sūrį, kurį pagamino Vilma Milkintienė. Tytuvėnų apylinkių bendruomenės demonstravo Budraičių keramikos gaminius, Kiaunorių kaimo bendruomenės mokytojos Jadvygos Rudaitienės darbelius. Vaikovos apylinkių seniūnija pristatinėjo kalvystės amatą. Tad į šventę atvyko su seniūnijoje gyvenančiu kalviu Ovidijumi Meiliūnu. Vaiguvos bendruomenės moterys kvietė į edukacijas, pažinti Vaiguvos kraštą, pažinti žolynus. Vaiguvos bendruomenės sūriai, duona, imkit vaišinkitės, pažinkit mūsų Vaiguvos gaspadines ir gaspadorius. Liolių seniūnė Raminta Kazlauskienė su šauniaisiais savo bendruomenės nariais kvietė vaišintis išskirtiniais Padubysio kaimo bendruomenės vadovo Žano Talandžio pagamintais iš jogurto gaminiais. Siekdama išgyventi, bendruomenė gamina ir fermentinius sūrius, kurie išsiskiria savo ekologiškumu. Pakražančio seniūnyje su Valpainių, Žalpių, Grinių kaimo bendruomenėmis išventę atvežė vienintelio Lietuvoje Žirklių muziejaus eksponatus ir žaidimus. Grinių kaime veikiančio Žirklių muziejaus įkūrėjas Kęstutis Mėlinis, žmona Edita Pakražančio seniūnijos kiemelį išpošė iš šieno tradicinių senovinių būdų pintais darbeliais. Ir žinoma, koks gi būtų Pakražančio seniūnijos vaišių stalas be Žalpių gaspadinių susukto kastinio, duonos ir giros, be Valpainių bendruomenės sūrių. Kražių seniūnija bendrystės rate, tarpe istorinių edukacijų visiems besidomintiems Kražių išskirtinumu, pristatinėjo kalvystės amatą. Kalvis Ramūnas Andriulis bendrystės rate kvietė susipažinti su kalviškais gaminiais. Šaukinų seniūnijos specialistė Jūratė Mačernienė, pristatydama Šaukinų krašto skirtinumus, kvietė nepamiršti Algimanto Jaručio individualios įmonės Linolis produkcijos, Šaukinų duonos ir Eligijaus Merkelio medaus. Tytuvėnų seniūnija surengė edukaciją vaikams, kurioje buvo daug pasakojama apie Tytuvėnų miestelio istoriją, kurortinį jo grožį. Seniūnų pavaduotoja Lina Lukošienė juokavo, jog taip skatiname gimstamumą, nes Tytuvėnuose gyventi gera. Apsilankę Tytuvėnų seniūnijos kiemelyje, vaikai galėjo pasigaminti atminimo ženklelius. Kelmės apylinkių seniūnija ir seniūnas Algimantas Dambrauskas džiaugiasi, jog seniūnijoje vystosi verslo įmonės, seniūnijos žmonių sugebėjimų kurti ir vystyti verslus. Seniūnijos kiemelyje buvo pristatinėjama skrudenių ūkio produkcija, Ramonės Abrutienės gėlių sodas, Paprūdžiuose gyvenančio Žilvino Pabrėžos medžio darbai, Jonės Juškės Verpenoje esančių ūkio ponių terasa gyventojai. Kokiečių seniūnijos komanda su seniūne Kristina Turevičiene kvietė susipažinti su seniūnijoje dirbančios įmonės Tukio namelius produkcija, o Renata Augustienė kvietė čiupti grybuką. Birželio 6 dienos bendrystės ratas sukosi meno mėgėjų kolektyvų koncerte Atgimimo aikštėje. Kelmė švenčia programoje Birželio 7 diena skirta jaunimui. Šventą dainomis nuspalvino Gabrielius Šurna ir Mantas Ralovėcas. Evelina Andrijauskaitė ir asociacijos menų fabrikas Veiksmas šiuolaikinių šokių grupės Teramega jaunieji šokėjai, vadovaujami Jovito Žakarinas. Susirinkusiems į šventę prie Kelmės sporto centro sveikinimo žodžius tarė Kelmės rajono savivaldybės mero patarėja teisės klausimais Rūta Kareivienė, Kelmės rajono savivaldybės jaunimo reikalų koordinatorė Vaida Samušienė. Po sveikinimo kalbų renginio vedėjai Vismantė Gorytė ir Rokas Jurgilas skelbė jaunimo apdovanojimų pradžią. Nominacijoje metų jaunimo organizacija, kuri veikia kaip vienas kumštis ir savo veiklomis papildo dinamišką Kelmės rajono gyvenimą, laureatu tapo Šaukėnų Vlado Putvinskio jaunųjų šaulių būrys. Nominacijos metų savanoris laureatė Erika Jankantaitė. Erika kaip policijos rėmėja kartu su policijos pareigūnais prižiūri viešąją tvarką, rūpinasi eismo saugumu nuo 2018 metų Lietuvos Šaulių Sąjungos šaulė.
Nominacijos metų jaunimo projektas laureatai, Kelmės Jono Graičiūno gimnazijos, 4 antros klasės gimnazistai susibūrė į misijos AMIR 2024 komandą. Komanda su informacinių technologijų specialistu Mantvido Burdžios pagalba dalyvavo tarptautinėme Europos kosmoso agentūros inicijuotame mokomųjų palydovų konkurse Lietuvos etape ir užėmė antrąją vietą. Nominacijoje metų menas laureatas Ignas Vaičiulis. Ignas Vaičiulis yra išleidęs debiutinę dienoraštinių miniatiūrų knygą Iki vakaro toli nueisiu, taip pat surengęs personalinės fotografijų parodas. Nominacijoje metų sportininkas, laureatu pripažintas Irmantas Buivydas, perspektyvus jaunos automobilių sporto lenktynininkas. Nominacijoje metų verslas, laureatė Veta Pluščiauskytė. Pradėti savo verslą nemenkas iššūkis, tad Vetos Pluščiauskytės pavyzdys motyvuos pradėti savo verslą ne vieną jaunuolį. Nominacijos metų debiutas laureatas Rokas Baranauskas, Kelmės specialiosios mokyklos individualios priežiūros darbuotojas. Rokas Baranauskas aktyviai įsitraukė į visus mokyklos bendruomenės renginius, padeda juos organizuoti. Dar didesnės pagalbos mokyklos bendruomenė iš Roko sulaukė tarptautinėse projektinėse veiklose. Nominacijos metų proveržis laureatė Miglė Uselytė, aktyviai besidarbuojanti Lietuvos moksleivių sąjungos Kelmės padalinyje. Po apdovanojimų surengta jaunimo lyderių diskusija, kurioje diskutavo Kelmės rajono savivaldybės tarybos narys Eimantas Gajauskas, viešosios įstaigos jaunimo asmeninio tobulėjimo centro direktorius Aidas Gedminas, komunikacijos specialistė Dovilė Stoškutė. Šventė užbaigta jaunojo atlikėjo Roko Jančiausko koncertu. Šeštadienį birželio 8 dieną Kelmės Algirdo Lipeikos menų mokykloje rajono valdžios atstovai priėmė delegacijas iš Lenkijos, Bilgorajaus ir Mesko miestų, Latvijos Ogres rajono ir Ukrainos Novovolinsko miesto. Priėmime dalyvavo Kelmės rajono garbės pilietis, Kazakstano Respublikos garbės konsulas Lietuvoje, agrarinių mokslų daktaras Jonas Jagminas. Kelmės rajono savivaldybės vicemeras Kęstutis Bilius, administracijos direktorė Danutė Laivienė, Kelmės rajono savivaldybės tarybos nariai Albertas Brazas, Vytautas Barkauskas, Kelmės rajono savivaldybės administracijos darbuotojai, seniūnai ir kiti svečiai. Priėmimo metu meras Ildefonsas Petkevičius sveikino atvykusius svečius ir dėkojo už ilgalaikį bendradarbiavimą, tarpusavio ryšių, tarp miestų partnerių stiprinimą. Delegacijų vadovai džiaugiasi bendradarbiavimu, kuris prasmingas patirtimi, naujovėmis ir idėjomis. Dėkoju Kelmės rajono savivaldybei už galimybę aplankyti ir pažinti šį kraštą. Pasisakė delegacijų vadovai išreiškė palaikymą Ukrainai, kvietė visus ir toliau išlikti vieningais. Tuo tarpu draugystės parke vyko įvairiausios sportinės varžybos. Kelmės turizmo ir verslo informacijos centras kvietė į pažintines ekskursijas. Vyko mugė pramogos vaikams. Šakių kultūros centro cirko pasirodymai. O kas norėjo pašokti, galėjo jungtis į bendrą didelį šventės Kelmės švenčia kolektyvą, kuriam vadovavo menų fabriko veiksmas vadovė Jovita Žakarienė ir choreografė Gintarė Guželienė. Senovinių automobilių parodą kelmiškiams surengė Senovinių automobilių asociacija Seni Kibirai. Šiai organizacijai priklauso ir kelmiškis Vladas Krasuckas.
Mūsų miestas tapo šviesesnis ir vieningesnis dėka įspūdingos Birželio 8 dienos eisenos, kurioje dalyvavo daugybė įstaigų, mokyklų, įmonių, sporto klubų, bendruomenių ir visuomeninių organizacijų, sako šventės organizatoriai. Eisena parodė, koks stiprus ir solidarus yra mūsų bendruomenės ryšys. Mero vardu norime nuoširdžiai padėkoti kiekvienam, kuris prisidėjo prie šios puikios iniciatyvos. Jūsų dalyvavimas ir palaikymas yra neįkainojami. Didžiuojamės, kad mūsų miestas turi aktyvius ir rūpestingus žmones, sakė šventės organizatoriai. Miesto šventė prasidėjo sveikinimo kalbomis, kurias tarė Kelmės rajono savivaldybės meras Ildefonsas Petkevičius, Lietuvos Respublikos Seimo vicepirmininkas Paulius Saudargas ir Kelmės miesto seniūnas Romas Atkočaitis. Po sveikinimo kalbų įteiktas Kelmės rajono garbės piliečio apdovanojimas. Už Kelmės rajono garsinimą šalyje ir užsienyje, tarptautinių ryšių ir tarptautinio bendradarbiavimo plėtojimą bei turizmo vystymą Kelmės rajone, garbės ženklas už nuopelnus Kelmės rajonui įteiktas Konradui Remelskiui iš miesto partnerio Mestko Lenkijoje. Padėkos kalboje Konradas dėkojo už bendradarbiavimą tytuveniškiams, akcentavo šios draugystės išliekamąją vertę ir savo kalbą užbaigė lietuviškai. Te gyvuoja mano antroji tėvynė Lietuva. Pasitinkant miesto jubiliejinį gimtadienį šventės organizatoriai kvietė sukurti dainą. Buvo sukurtos ir visų mūsų bei sudarytos komisijos vertinimui pateiktos 5 dainos. Nugalėtoje paskelbta daina, kuriai žodžius parašė Aldona Orvidienė, muzika Algimanta Šurna, aranžavo Gintaras Dzidolikas. Šventės kulminacija – teatralizuoto koncerto programa Sugrįžimai, kurioje dainavo žinomi Lietuvoje atlikėjai Kelmės krašto vaikai, sutelkti muzikos atlikėjų ir autoriaus Fausto Venskos. Tai Akvilė Starožinskaitė, Živilė Gedvilaitė, Monika Marija, Gabrielius Šurna, grojo Rytis Vasiliauskas, Mantas Ralovėcas, Gytis Kaušius, Gediminas Šlefendorfas, Faustas Venskus. Visą koncertinę programą apjungė Kelmės mažasis teatras su teatralizuotu Kelmės istorijos pasakojimu. Vakarų koncertuose Gabrieliaus Vagelio ir Donato Montvido koncertinės programos. Šventė užbaigta dronų šou grojant grupiai Ritmas kitaip.